Tai sveiki visi kavinės fantastiškos dalyviai. Džiugu pristatyti šiandien svečią Mindaugą Lunecką, tai yra robotikos specialistą, kuris mums ir papasakos apie ribas tarp žmogaus ir roboto. Sveiki, Mindaugai. Sveiki. Tai, malonu prisijungti. Prašau tuomet ir pradėti. O visi žiūrovai galit užduoti klausimus Facebook komentaruose. Ir vėliau juos pranešėjo. Taip, tai tema šiandienos yra tokia filosofinė, diskusinė labai, į kurią atsakyti yra labai sudėtinga arba neįmanoma, kur yra riba tarp žmogaus ir roboto. Ir tikslas šitos paskaitos iš tikrųjų toks truputėlį piktas, pasakysiu atvirai, tikslas yra palikti žmogų susimasčiusi, galvojantį ir netgi abejojantį savimi, tiesą sakant. O iš kur tokia idėja kilo, kadangi pats esu ir fantastikos mėgėjas, ir mokslinės fantastikos mėgėjas, idėja kilo ne kur kitur, bet iš filmo Ghost in the Shell, labai gerai žinomas anime filmas, labai gerai vertintas, kuris atsirado 95 metais. Ir netgi kaip pirmą kartą žiūrėjau, aš jau šiek tiek turėjau robotikos žinių, patirties, ir žiūrėti šį filmą gavosi truputėlį kitomis akimis. Ir tiem, kas nėra matę filmo, šio filmo pasaulyje yra filme vaizduojamas pasaulis, kuriame galima sukurti robotą viens prie vieno kaip žmogus, o žmogaus protą, vadinamą vaiduokliu, perkelti į skaitmeninį pasaulį, tokį kaip internetas ir panašiai, ir vėliau perkelti netgi į kitą kūną. Ir viena scena mane paliko išsižiojusi, tai yra scena iš lifto, kai du pagrindiniai veikėjai važiuoja tylėdami, ir vėliau pagrindiniai veikėjai iš niekur užduoda tokį labai retorinį klausimą. Jeigu įmanoma sukurti kūną ir protą lygiai tokį patį kaip žmogaus, kokia prasmė lieka būti žmogumi? Aš išsižiojau po šitos frazės, sustabdžiau filmą ir kelis kartus peržiūrėjau tą pačią sceną. Ir tada aš pradėjau mąstyti, o tai ką reiškia būti žmogumi? Kur yra riba tarp žmogaus ir roboto? Ir tada aš pradėjau filosofuoti, aiškintis, bet kadangi pats esu inžinierius, nusprendžiau, kad reikia pažiūrėti protingai į šitą klausimą, ne filosofiškai, pabandyti techniškai panagrinėti tą klausimą. Viskas susiveda į klausimą, ką reiškia būti žmogumi. Reikia eiti gilin po truputį ir nagrinėti techninius klausimus, ne vien filosofinius klausimus, ne vien fantazuoti. Ir aš išskaidžiau šitą klausimą į du kitus klausimus, kuriuos mes šiandien ir panagrinėsim truputėlį. Tai vienas klausimas, ar galima sukurti robotą tokį patį kaip žmogus, šiandien dienai, sakykime, ar galbūt ateityje netolimoje. Ir kitas klausimas, kaip atskirti žmogų nuo roboto. Tai va, tai pradėkim nuo pradžių. Ar įmanoma sukurti robotą, kuris būtų viens prie vieno kaip žmogus? Pačia pradžia iš tikrųjų turėtų būti visai kitoks klausimas. Kam iš vis reikia kurti robotą tokį kaip žmogus, ar ne? Kodėl taip mokslininkai ir robotikos specialistai sugalvojo, kam to reikia? Na, vienas argumentas yra labai paprastas, todėl kad žmogus yra puikus pavyzdys, ar ne? Mes, galima sakyti, turim neribotą resursą, ar ne? Paprašyti vieno žmogaus ateiti, paprašyti kito žmogaus ateiti, panagrinėti visą struktūrą žmogaus, judesius, elgesį, bendravimą, mąstymą ir taip toliau. Ar ne? Žmogui su žmogum yra lengva susikalbėti. Tas stipriai pagreitina ir palengvina visą mokslinį tą procesą, analizę visą, ar ne? Nes jeigu, na, toks pavyzdys būtų, pabandykit sraigės paprašyti visą laiką judėti ratu. Nežinau, kaip seksis, bet aš abejoju, kad iš viskas nors pavyks, todėl kad žmogus negali susišnekėti su sraigėm. Arba aš ko nors nežinau, gal kas nors moka susišnekėti su sraigėm, bet čia atskira tema jau galusi. Va, bet žmogui su žmogum faktas aiškus, yra lengva susikalbėti. Na ir trečias, labai įdomus
Pabandykime apversti sraigės pavyzdį. Ar ne? Ar žmogui lengva susikalbėti su į save nepanašiu? Žmogui su žmogum bendrauti yra priimtina. Ar ne? Bet jeigu ateitų kažkoks, tai, nežinau, balbiesas su išsprogusiom akim, visas pašiūrės su antenom kažkokiom, nepanašus į žmogų, nepanašus į neįsų iš vis į nieką, tai net ir pats drąsiausias žmogus gal ir bandytų su tokiu padaru gyviu susikalbėti, bendrauti, bet nereiškia, kad jis viduj nejaus baimės, jaudulio, sakykime, kažkokio, tai galbūt net ir paniekos arba pasišlikšėjimo nejaus, ar ne? Ir tas jau pakeičia žmogaus bendravimą su į save nepanašiu, kažkokiu tai padaru, gyviu ir taip toliau. Tai šitiem trys pakankamai paprasti faktai nurodo, kad tokį robotą panašų žmogų kurti yra labai daug prasmės. Tada kitas klausimas, techninis klausimas iškyla. Ar galima, ar turim reikiamas priemonės, ar įmanoma sukonstruoti tokį robotą kaip žmogus? Aš nebijoju, kad dauguma klausytojų yra matę įvairių pavyzdžių internete, tiek aš labai gerai žinomos kompanijos Boston Dynamics ir kitų pasaulyje esančių robotikos specialistų, kurie kūrė humanoidinius vadinamus robotus. Daug įvairių humanoidinių robotų ir visokių įdomybių ir visokių feilų ir taip toliau, ar ne? Kažką tai daro, tikrai kažką tikrai nemažai daro. Bet panagrinėjant techniškai, kiekvienas robotas, net nebūtinai humanoidinis, susideda iš daugelių skirtingų dalių. Reikalingi varikliai, reikalinga energija kažkokia, baterija, akumuliatorius, reikalinga daug jutiklių. Reikalingos konstrukcinės detalės galų gale, ne, kad korpusas visas, sujungti valdymo elementus, pavaras visus, jutiklius, sujungti vieną visumą. Visi robotai tą turi, visiems robotams to reikia, tame tarpe ir humanoidiniams robotams. Klausimas, ar turim tokias technologijas ir mums reikalingos ne bet kokias technologijos, mums reikia pakankamai pažangių, pakankamai kokybiškų, tikslių elementų, detalių, įrangos, kurie nebūtų šiaip belenkas, belenkokio variklio uždėsint, jau žmogaus net kartosim. Atsakymas, variklius turi įvairių rūšių, įvairių galių. Iš tikrųjų, mes turim daugiau net negu reikia variklių. Šiai dienai galima būtų sukonstruoti robotus, kurie užšoka ant namo stogo. Bet nepadaro. Čia jau kitas klausimas, pabandysim atsakyti į vėliau truputėlį. Energija neturi. Atkartoti gamtoj esančius energetinius mechanizmus, pavadinkim, pavalgom ir visas kūnas yra apmaitinamas energija, neįmanoma. Šiai dienai tokių baterijų nėra, su tokiu efektyvumu tikrai nėra. Jutikliai tikrai yra. Yra be galo, na, su galu daug jutiklių, bet tikrai labai didelis pasirinkimas įvairių rūšių. Yra atstumo jutikliai, lytėjimo jutikliai, temperatūros jutikliai, padėties įvairūs akcelerometrai, giroskopai, magnetometrai, ko tik norit, netgi tokie jutikliai kaip lytėjimo matricos, kaip oda, kurie jaučia tiek prisilietimą, jaučia tiek jėgos, jėga paspaudimo. Tikrai ir kameras turim, yra įvairių visokio lygio, visokio tikslumo jutiklių, tikrai priemonių pakanka šitoje vietoje. Taip pat ir konstrukcinės detalės turim. Netgi šiai dienai turim didžią dalį įrangos, medžiagų pasirinkimas platus, gamybos metodai įvairūs egzistuoja namuose. Aš konstruoju laisvalaikį robotus namuose. Pilna priemonių ir net pakankamai nebrangių. Tikrai galima susirinkti reikiamas priemonės ir susikonstruoti. Ir esu matęs, kur laisvalaikį žmonės konstruoja robotus žmonės. Tai nėra viens prie vieno kaip žmogus, bet tai yra įmanoma. Ne? Apart visos įrangos, mums taip pat reikia tai, kas yra galvoje, proto. Tai nebus
realus intelektas, tai bus dirbtinis intelektas. Klausimas, ar turim metodus, valdymo metodus, dirbtinio intelekto metodus, kurie leistų atkartoti roboto protą, žmogaus protą pas robotą. Na, atsakysiu labai įdomiai. Turim tiek, kad žmonėms būtų baisu. Iš tikrųjų, esu labai daug bendravęs su nerobotikos specialistais ir dažnai būdavo užduodamas klausimas, o tai neužkariaus robotai pasaulio, ar nepavoks robotai žmogaus darbo? Ir panašus įvairius tokie susirūpinimo klausimai užduodami žmonių, kurie neturi tiek žinių ir patirties šitoj srityje, na, jie masto labai paprastai žmogiškai, tai yra normalu, kad kyla tokie klausimai. Na, atsakymas yra toks, kad yra tiek priemonių, kad rodo, viskas rodo, kad nėra priežasties nesukurti, lyg ir neturėtų būti neįmanoma. Viskas juda ta linkme lyg įmanoma. Bet vėlgi, neįmanoma 100% atsakyti teisingai ir tikrai įmanoma, todėl kad mes dar to nepasiekėme. Ar ne? Kaip ir išvada peršasi, kol kas didžią dalį turim, arba matom, kad tuoj greitų metų bus tai, ko trūksta. Ar ne? Reiškia, iš inžinerinės, iš robotinės technologijos pusės, kol kas taip viskas eina lyg, na, nematau, kodėl neįmanoma sukurti roboto viens prie vieno kaip žmogus. Tada pabandom galbūt panagrinėti visiškai iš kitos pusės. Ar ne? Ne ar įmanoma sukurti, bet ar įmanoma nesukurti. Reiškia, apversti visą mąstymą, nemąstyti visą laiką vieną kryptimį, bet pabandyti out of the box, taip sakant, mąstyti ir pakeisti perspektyvą. Reiškia, pabandom surasti kažkokių tai argumentų, kurie paneigtų galimybę sukurti viens prie vieno robotinį žmogų. Nes kol kas iš technologinės pusės matom, kad nu, kaip ir viską įmanoma padaryti. Tai kas galėtų paneigti? Galbūt jūs galėsit prašyti komentarą ar užduoti klausimų kažkokiu tą pusę. Aš pašnekėsiu tiek, kiek aš galiu pašnekėti šito klausimu. Apie ką galvoti reiktų, norint pabandyti save paneigti? Nuo ko prasidėjo robotika? Robotika prasidėjo maždaug 1950 metais nuo pramoninių robotų. Robotai, kurie visiškai nemąstė, buvo stacionarus, visokie manipuliatoriai paima, padeda, kažką daro, nieko ypatingo, nieko protingo. Robotikai gaunasi dabar yra apie 70 metų, ne tiek ir daug, palyginus su kokia nors elektronika ar fizika, astronomija netgi ta pačia. Tai yra jaunas mokslas palyginus, ar ne? Tada pažiūrėkim, kiek robotikai metų ir kaip greitinai vystosi. Per 70 metų mes vedam paskaitas, ar neįmanoma atkartoti 100% žmogų. Sakyčiau, drastiškas šuolis, mano nuomonė. Pagalvokit, kaip jūs apie tai mąstot. Ar per 70 metų užduoti filosofinį klausimą rodo, kad robotika vystosi greitai ar lėtai? Aš manau, kad pakankamai greitai, kaip ir atrodo, jeigu mes pradedam savimi bejoti kaip žmonės, kad tuoj nebus aišku, kas yra žmogus, kas yra robotas, nebeatskirsim. Taip truputėlį gąsdina, neatsakytum, ar ne? Kur robotika yra dabar? Ką turim? Kas yra sukurta? Esu matęs važiuojančius robotus, robotus manipuliatorius, vaikščiančius robotus. Disertacija gyniausi iš vaikščiančio roboto šešiakojo. Pats kūriau tokį. Matęs keturkojus, dvikojus, šešiakojus, aštunkojus robotus, matęs robotus žuvis, roboto aštunkoja sumatęs, robotus driežus, kurie vaikšto sienom, laipioja stiklais, matęs robotus gyvatės, robotus amfibijas, kurie plaukioja, kurie vaikšto sausumą, matęs skraidančius robotus dronus, paukščius, kurie atspėgo su sparnais, ne kaip dronai, karinius robotus, pramogų robotus, paslaugų robotus, darbo robotus, galiu vardinti dar daugiau,
Bet manau, esmė suprantat, kad robotų prikurti yra labai daug. Vien tas faktas, kad laisvalaikiu namie galima robotą susikurti pilnai, parodo, kad priemonės prieinamos visiems. Ir sukurta yra tikrai didelis kiekis įvairių robotų. Nesakau, kad bet kokį robotą, galbūt roboto tarnaitės nėra. Jeigu pamatysit kur nors internete, tai dar drįskit suabejoti, nes kol kas robotų tarnaičių, tokių universalių robotų nėra. Tai dar yra kur tobulėti, tikrai suprantama, bet labai sparčiai judama link tokių panašių sprendimų į robotų. Kitas klausimas, ar sparčiai robotika populiarėja žmonių tarpe? Galiu pasakyti taip, žodis robotas taip dažnai girdimas, kad net gerkliai užstrigo tas žodis robotas, ant tiek dažnai tenka jį girdėti mokyklose, darželiuose, būreliuose, įmonėse, tarp šiaip tarp žmonių, tarp draugų, tas žodis dažnai iššoksta ir vis tai vienoj, tai su vienais klausimais, tai kitais klausimais, reiškia, kad robotikos sritis yra itin populiari ir vis populiarėja. Ir kadangi robotika apima labai daug kitų mokslo sričių, tai ir dirbtinis intelektas, ir visokia biologija, chemija netgi, ir teisė, ir sociologija, psichologija eina į robotiką, tai nieko nuostabaus, kad tas žodis robotas pradeda girdėtis tarp labai plačios auditorijos. Kitas klausimas dar yra, ko trūksta iki pilnos laimės, ar ne? Ko mums trūksta, kad mes peržimtume tą žmogaus roboto ribą? Arba kokios vystymosi tendencijos yra, link kur judama, ko norima pasiekti? Ar ne, vėlgi grįžtama prie to pačio roboto tarnaitės? Ar ne? Ar įmanoma sukurti tokį? Na, vėlgi nėra, kas paneigtų, kad neįmanoma sukurti roboto tarnaitės. Kol kas dar nesukūrė, kažkas lyg ir trukdo, ar ne? Tai pati robotika iš savęs kaip ir negali paneigti fakto, kad negalima sukurti 100% robotinio žmogaus. Tai kas vis dėlto galėtų paneigti? Na, atsakymas šiai dienai. Kol kas yra vienintelis, kas gali paneigti robotinio žmogaus sukūrimą. Tai yra gamta. Gamta yra tai, kas gali paneigti tą faktą. Kyla tada klausimas automatiškai. Kodėl nesigauna atkartoti gamtos? Kuo ta gamta tokia ypatinga? Manau, daug kas puikiai suprantat iš bendro išsilavinimo, kodėl gamta yra tokia gera. Ar nėra toks labai paprastas žodis – evoliucija. Evoliucija vyksta milijardais metų, ar ne? Jeigu duotų milijardą metų robotams, kur įdomu, kas tada būtų? Va kur klausimas? Na, kodėl nesigauna atkartot gamtos? Su kuo kalbėtis? Yra labai daug gerų pasaulio specialistų, labai daug. Yra robotikos specialistai, inžinieriai, įvairių sričių inžinieriai, mechanikos inžinieriai, elektronikos inžinieriai, medžiagų inžinieriai, galų galę statybų inžinieriai, daug visokių įvairių inžinierių, kurie išmano savo sritį ir galbūt galėtų įnešti kažkokios tai informacijos ties tokių klausimų. Yra biologai, medikai, chemikai, fizikai, yra sociologai, psichologai, netgi teisininkai. Visi šitie mokslai į robotiką kažkiek įeina. Todėl, kad mes kalbam apie žmogų. Jeigu mes paimtume kokį nors robotą siurblį, tai mums ten net tokie klausimai nekyla, ar ne? Ar jisai mums trukdys, netrukdys, ar jisai panašus į žmogų. Nu, čia vienareikšmiškai viskas aišku. Bet mes kalbam apie žmogų. Todėl mums reikia nagrinėti ne vien techninius klausimus, ar čia turim variklius, ar čia turim energijos šaltinį. Mums reikia nagrinėti ne vien mechaninius elementus, kažkokius tik klausimus atsakinėti. Mums reikia kalbėti apie biologiją, apie chemiją, nes žmogus turi ne vieną akis ir burną, žmogus turi ir skonio jutiklius, klausos jutiklius,
rega vien ir spalvos ir analizavimas pasaulio. Žmogus turi savo nuomonę, žmogus turi mintis, prisiminimus, žmogus turi savo mąstymą, savo pasaulėžiūrą, savo nuomonę daugumą klausimų. Todėl reikia kalbėti su sociologais, psichologais, ar ne, kaip bendrauti, kokie aspektai į tai įeina. Kodėl negalim sukurti tokių technologijų, kodėl negalim sukurti tokio mąstymo robotui, kad atitiktų kaip žmogus, kad elgtųsi taip. Galbūt reikia kalbėti su teisininkais, ar galima, ar ne, klausimai tokie. Galim paklausti robotikos specialisto, ko trūksta. Ne? Daug robotikos specialistų atsakys, ko trūksta. Trūksta energijos, trūksta galbūt variklio, galbūt kažkokio specifinio jutiklio. Aš irgi mintinai nežinau visko. Ne viską mintinai manoma išmokti galų gale. Inžinierių klausti, kur įranga, kurios trūksta robotikos specialistams, kada jinai bus, ar įmanoma ją sukurti, ar planuojat sukurti, gal jau prototipus turit. Kalbėkim su biologais. Kaip veikia žmogaus kūnas, kaip veikia žmogus, tokia kaip visuma, kaip tas viskas vyksta. Kalbėti su medikais, chirurgais, kaip žmogus sudarytas, iš ko sudarytas, kokios medžiagos, kokios, kaip ten tos visos ląstelės, aš nei medikas, nei biologas, aš čia negaliu labai drąsiai kelti klausimus ir kalbėti šitomis temomis, kad tai yra ne mano sritis, bet tos klausimus užduoti reikia. Ir kas daugiau užduos tos klausimus, jeigu ne tas, kas bando sukurti tokius robotus, ar ne? Robotikos specialistai užduoda medikams, biologams klausimus. Tai jūs žinot, kodėl ir kaip žmogus veikia. Galiu pasakyti iš patirties pavyzdį, su kalbės, su chirurgu. Užsienį vieną kartą važiavau į workshopą ir ten žmogus pasakoja, sako, operacijas chirurgai gali atlikti. Puikiai, medicina yra nuostabi šiai dienai. Prisiūna kojas, rankas, išgydo įvairias ligas, atlieka super sudėtingas operacijas, kurios trunka kartais net kelias paras, bet nesupranta, kodėl taip yra. Gali padaryti viens prie vieno puikius darbus, bet kodėl žmogus sudarytas taip, kaip yra sudarytas, iki galo atsakyti negalima, bent jau kol kas. Lygiai taip pat biologai, chemikai, chirurgai, medikai, visi specialistai iki galo nesupranta, kaip veikia gamta. Ta pati galima ir apie fizikus ir astronomus pakalbėti. Nu, nežino žmonės iki galo visko. Mūsų žinių lygis yra, kuo daugiau žinai, tuo mažiau žinai, taip sako, ar ne? Ir tai yra tiesa. Todėl, kad tu tik supranti, kiek dar daug, ko mes nesuprantam. Ir tai, ko mes nesuprantam, mes negalim pritaikyti. Tai, ką supranta žmogus pritaikė, pavyzdžiui, humanoidiniai ar vaikščiantys robotai naudoja tai, ką naudoja gyvūnai, ne, vadinama atvirkštinė kinematika. Taip juda gyvūnai, tai buvo pritaikyta robotikoje ir dėl to robotai gali vaikščioti, pavyzdžiui. Ar ne tai, ką suprantam, puikiai galim pritaikyti, nes gamta yra nuostabus pavyzdys. Čia evoliucija išvystė tokius metodus ir tokius mechanizmus, kam bandyti kažką savo išradinėti, jeigu gamta yra milijoną kartų geriau sugalvojusi. Reikia tik imti ir taikyti, bet galėtume taikyti, mums reikia suprasti. Na, dėl to mokslas yra ant tiek svarbus iš principo. Taigi, atsakyti iš principo, na, nei galim, nei negalim, iš principo kol kas vėlgi viskas linksta į tą pusę, kad nieks negali paprieštarauti, kad neįmanoma sukurti robotinio žmogaus. Arba mes nepakankamai informacijos turim, taip sakant. Ne? Pabandykim pažiūrėti visiškai iš kitos pusės. Gal tiesiog neverta kurti žmogaus roboto. Ar ne? Grįšiu prie pavyzdžio apie išsigandusius žmonės, kurie sako, užkariaus robotai pasaulyje, pavoks žmonių darbus. Ar ne? Na, vėlgi, čia reikia ir teisininkus kišti vėl, karinę pramonę kišti, karinės pramonės specialistus, ar ne, karininkus, ar dar kažką,
kalbėtis, diskutuoti, aiškintis, ar verta, ar neverta. Na, aš galiu pasakyti iš savo pusės, kiek turiu patirties ir kiek esu su kitais specialistais bendravęs. Dažniausiai atsakymas dėl užkariavimo būdavo toks. Aš esu net pats paklausęs kitų robotikos specialistų geresnių save. Sakau, nu, gaunu tokį klausimą, vat dažnai, ar robotų išpėjus pasaulyje. Sako, nu, tu pats pagalvok, paėmėjai ir paspaudėjai mygtuką off. Ir robotas išsijungė. Ir visa esmė yra visą laiką turėti tą galimybę robotą išjungti. Ir robotas niekada neužkariaus pasaulyje. Vėl, negaliu sakyti, kad aš esu 100% teisus, čia galima ginčytis, galima diskutuoti, tokia ir esmė. Tai vėlgi, atsakyti klausimą, ar verta, ar neverta, o gal priešingai, gal būtina daryti robotą žmogų. Gal yra dalykų pasaulyje, kuriuos robotinis žmogus išspręs, juk robotika atsirado, pats žodis robota iš čekų kalbos išvertus reiškia darbas. Robotai atsirado, kad atliktų darbą. Žmogus yra universalus toks gyvūnas ir rankos, pirštai, mąstymas, judesiai, galimybės yra labai didelės. Ribotos galbūt taip, bet labai plačios galimybės, daug ką galima pasiekti žmogui. Tai robotas sukurtas viens prie vieno, kaip žmogus turėtų turėti visas tas pačias galimybės. Tai geriau į kosmosą siųsti robotą ar žmogų. Galbūt žmogų, gal robotą, nes yra pavojinga. Toks ir tikslas vis dėlto robotikos kurti priemonės, sprendimus. Robotas yra sprendimas, robotas yra priemonė pagal apibrėžimą, kuris sprendžia problemas, dirba darbus, kurie yra per sudėtingi žmogui, pavojingi, mirtini žmogui, gyvybei pavojingi, ne? Galbūt yra kažkokių tai moralinių klausimų pasaulyje, kuriuos galėtų išspręsti, ne? Galbūt eiti pasimatymą su robotu, meilės klausimai, kodėl neįti tą kryptimą, ar ne? Vat jum klausimas ir galbūt pabandykit pasvarstyti savo, tyliai, gal garsiai, jeigu norit, ar eitumėt į pasimatymą su robotu? Jeigu eitumėt, tai neitumėt. Kodėl? Kaip jūs galvojat, ar ne? Ir tada turim galų galę pereiti prie to antro klausimo. Tai kaip vis dėlto atskirti žmogų nuo robotų? Ne? Dabar jūs matot 4 paveiksliukus. Aš duodu jums kelias sekundės įsižiūrėti. Pabandykit atspėti, kuriuose iš šitų 4 paveikslių yra parodytas robotas, o kur žmogus. Įsižiūrėkit gerai. Ar galite atskirti žmogų nuo roboto? Duodu atsakymą. Tik vienam paveiksliuke čia yra pavaizduotas tikras žmogus. Visi kiti 3 yra dirbtiniai, yra robotai. Dabar jūs patys galite juoktis, galite verkt, atskirėt, nežinau, galite pakomentuoti. Po paskaitos galite pasidalinti savo mintimis. Būtų labai smagu užgirsti, kiek atspėjote, kiek neatspėjote, ar esat šokiruoti, tikrai labai būtų įdomu užgirsti. Ir iš šito vietoj noriu priminti vieną gerą serialą, vadinamą Westworld. Pirmame sezone viena iš pirmųjų serijų ir scenų, kurios man vėlgi paliko mane šokiruota, yra, kai vienas iš pagrindinių veikėjų susitinka šią merginą ir mergina supranta, kad jis nori paklausti kai ko. Jį neramina vidui. Klausimas graužia. Ar tu tikra? Ir tai, kai neatsako, irgi labai šokiruoja. Tai jeigu negali atskirti, tai koks skirtumas? Ar tau tikrai svarbu? Ar ne? Palieka žmogų abejojantį patį savimi, savo mąstymu. Ar man rūpi, kad robotas yra viens prie vieno kaip žmogus. Aš negaliu atskirti roboto nuo žmogaus. Ar man moralė leidžia, asmeniniai įsitikinimai, religija gal reikia kišti šitoj vietoj? Nežinau. Kaip jūs galvojat? Ar tikrai turėtų rūpėti, ar neturėtų rūpėti? Tiek išvaizda, tiek jausmas, tiek elgesys, tiek mąstymas. Viens prie vieno įsivaizduokit. Ar jums rūpi?
Ir kaip atskirti žmogų nuo roboto? Galima nagrinėti dviem klausimus. Kas yra robotas ir kas yra žmogus? Apibrėžimas vieno, apibrėžimas kito. Manau, kas yra robotas, mes pakankamai gerai išsiaiškinama, ne, kad tai yra mašina, kuri geba jaust, geba judėti, mąstyti, geba analizuoti aplinką, prisitaikyti, priimti sprendimą. Visi šitie punktai įeina į apibrėžimą. Ne? Beje, roboto apibrėžimas, tokio kaip termino robotas, nėra labai griežtas. Jis pastoviai kinta. Ir jeigu paieškotumėte internete, jūs pamatytumėte, kad apibrėžimas yra labai platus, kas yra robotas. Todėl, kad technologijos vystosi, tobulėja, kinta, tai ir apibrėžimas roboto vis gerėja. Pavyzdžiui, pramoniniai robotai gali būti, kad kažkada iš vis iškristų į tokio apibrėžimo kaip robotas, todėl, kad tai bus eilinė mašina, kaip skalbimo mašina, pavyzdžiui, nu, skalbimo mašina nėra robotas, ne, dėl tam tikrų priežasčių. Tada pažiūrėkime iš biologinės pusės. Kas yra žmogus? Žmogus yra gyvybės forma. Ne? Gerai, tada kas yra gyvybė? Ne? Lipam labai giliai į biologiją. Mes čia šnekam apie du dalykus. Žmogus ir robotas. Vienas yra mašina, kitas yra biologinė gyvybė. Ne? Todėl nori, nenori, turim panagrinėti. Pats paprasčiausias gyvybės formos apibrėžimas, kuris egzistuoja biologijoje, tai yra organizmas, gebantis maitintis ir daugintis. Ar ne? Geras maistas ir geras tekstas, taip sakant. Du dalykai, ko reikia, kad mes save vadintume gyvybės formą. Gali truputėlį jokingai skambėti, viskas yra gerai, bet negaliu nepaminėti, kad iš tikrųjų, nu, jeigu norit pasižiūrėti dar į tos linksmus paveikslėlius kelias sekundės, nes įdėjau jų daug, meilė ir maistas yra du esminiai dalykai gyvybei, ar ne? Bet savaime suprantama, kad tai nėra taip viskas paprasta, aš vėlgi ne biologas, aš pasidomėjau šiek tiek šituo klausimu, kad į gyvybės apibrėžimą įeina daugiau tų aspektų, negu tik tai seksas ir maistas, ar ne? Turi būti ir fizikinės cheminės reakcijos, homeostazė, organizmas turi būti sudarytas iš ląstelių, turi būti gyvenimo ciklas nuo gimimo iki mirties. Čia yra sudėtingas klausimas vienas. Turi būti mitybos procesas, vadinamas metabolizmas. Augimas turi būti. Gimsta kūdikis mažiukas, mažiukas. Jeigu turit kas nors vaikų, jūs žinot, ką reiškia auginti vaiką, auga, vystos, tiek fiziologija, tiek mąstymas, ten fantastika, kas ten vyksta. Ar ne? Ir mirtis turi būti, mirtis yra natūralus procesas, gimimas, mirtis, vystymasis, turi būti prisitaikymas prie aplinkos, ne? Jis turi žmogus reaguoti, aplinka yra dinamiška, pastoviai keičiasi, mašinos važiuoja, atsiranda pastatai, griaunami pastatai, auga medžiai, krūmai ir taip toliau, ir taip toliau. Pastoviai keičiasi aplinka, pasaulis, todėl jis yra dinamiškas ir turi organizmas, nebūtinai žmogus, yra daug gyvybės formų. Jie turi prisitaikyti prie tos aplinkos, gebėti prisitaikyti. Turi reaguoti į vidinės stimuliacijas, išorinės stimuliacijas, tai yra visa organizmo jutiminė sistema, ar ne, ir visko yra labai daug, visa oda yra vienas didelis jutiklis, taip sakant. Turi gebėti daugintis, ar ne, dauginimas jis yra genetinis, sakykime, metodas yra netgi robotikoje naudojamas toks kaip metodas genetiniai algoritmai, kai yra du tėvai, gimsta palikuonis, jis paveldi ir tėvų ir motinos savybės, tenais visas mokslas yra apie tai. Ir taip toliau, daugintis ir taip pat evoliucija, ar ne? Žmogus gal ir yra pristabdęs žmogaus evoliuciją, bet pasaulyje evoliucija egzistuoja ir jinai vyksta. Tai, kaip matom, į tą gyvybės apibrėžimą yra daugiau tų dalykų. Net jeigu mes suprimityvintume atgal prie mitybos ir dauginimosi, net šitie du aspektai yra pakankamai sudėtingi, ne? Tai vis dėlto, ar ne, kas apsprendžia žmogaus išskirtinumą? Kas padaro mane manimi?
kuo aš kitoks nei visi. Ar ne, yra dar tokie terminai kaip bandos efektas ir panašiai. Na, išvaizda padaro mane manimi. Abejoju, todėl, kad yra dvinukai, trinukai, puikiai visi žinom, kad žmogus gali turėti identiškai panašų žmogų. Dabar internete kelia ten aktorių, dvejininkai ar ne, kur aktorius panašus, žmogus panašus į aktorį, ten randa tokių panašių, kad tik to man atpažintų. Ar ne? Tai gal mąstymas. Taip kaip aš mąstau, irgi lik ir ne, nes pilna pasaulio žmonių, kurie vienodai mąsto. Taip atsiranda religija, pavyzdžiui, toks paprastas pavyzdys, ar ne, religija yra taip, kaip žmonės vienodai mąsto. Pasiskirstimas tai grupuotės, ar ne, įvairūs dalykai, jie apsprendžia socialinius dalykus mąstymas, kai žmonės vienodai mąsto. Jie grupuojasi tam tikras grupės, kažkokias, tai, nežinau, tam tikrą mąstymą turinčių žmonių grupės, taip sakant, tai gal elgesys tada. Taip kaip aš elgiuosi, galbūt apsprendžia, kad aš esu aš ir ne, nieks nebus toks kaip aš. Ne, nu pilna žmonių, kurie elgiasi vienodai kvailai, vienodai protingai, vienodai juokingai, vienodai įdomiai. Yra pilna žmonių, kurie gali elgtis vienodai. Tai gal gebėjimai mano, galbūt mano turtai, tai ką aš turiu, tai kiek daug pinigų, kaip daug daiktų, kokią namą, kokią mašiną turiu, kaip aš moku gražiai piešti, kaip aš gerai mokslą darau, kaip aš gerai straipsnius rašau ir publikuoju, kaip aš gerai skaičiuoju mintinai, kiek daug atsimenu į skaičių po kablelį apsprendžia, kad aš esu ar ne kas kitas. Nu, bet ne, įgūdžiai išmokstami. Turtai, nu, pasiekiam iki tam tikros ribos galų galę, galima ginčytis, bet pasiekiam. Galima gauti, galima įgyti gebėjimus, sėdėti, dirbti, pasiekti. Ir tikrai galima kopijuoti gebėjimus. Galima sugruoti muzikinį kūrinį, tokį kaip kažkas yra sugruoti. Galima nupiešti tokį patį piešinį, galima sukurti tokį patį elektrinį schemą, kaip kažkas yra sukūręs. Kopijuoti laisvai įmanoma. Tai gal patirtis ir prisiminimai apsprendžia, kas aš toks. Kad aš esu aš. Patirtis, prisiminimai. Iš tikrųjų tai atsakymas šiai dienai yra viskas kartu. Tik dėl to, kad aš matau pasaulį savo akimis ir niekas kitas to negali padaryti, niekas negali matyti mano akimis pasaulio, apsprendžia, kad aš esu aš. Mano išvaizda, mano apsirengimas, mano auskarai ant ausies, tatuiruotės galbūt kažkokios, tai mano judesiai, manieros, mano gestai, kalbėjimas, tonas, garsumas, ar aš rėkiu, ar aš šneku, mano mąstymas, mano pasaulėžiūra, pasaulėvoka, mano idėjos, mano religija, požiūris, nuomonė, mano elgesys, mano gebėjimai, turtai, patirtis, prisiminimai. Viską kartu sudėjus gaunam unikalų asmenį. Neįmanoma kol kas to pakartoti. Kol kas. Na ir ar bus, ar nebus, kaip bus, kas bus, aš palieku jums patiems pamąstyti ir su tuo retoriniu klausimu aš sakau, ačiū už dėmesį. Tikiuosi patiko ir jeigu turit klausimų, su malonumu atsakyčiau. Ačiū Mindaugai, buvo tikrai įdomu. Klausimų yra pora, vienas yra komentaras apie golemus, ar ne, idėjų folkloro elementą, molinius milžinus, kuriems, kaip rašo žiūrovas, technologija skiriasi, bet iš principo irgi toks ir ne robotinis mechanizmas. Taip, greičiau trumpai pakomentuoti, kad iš tikrųjų čia ir yra tikroji robotikos pradžia, nes robotika pradėjo atsirasti nuo golemų ir tada atsirado tikroji robotika. Tai realiai nuo fantastikos, galima sakyti, prasidėjo robotika iš tikrųjų. Dėkui. Dar vienas klausimas yra apie
paties nuomonė apie žaidimą su žiūrovais, gal taip reikėtų sakyti, pavyzdžiui, filme Blade Runner, kur nėra žiūrovui atskleidžiama, ar pagrindinis veikėjas Rikas Dekardas yra replikantas tas sukurtas, ar yra tikras žmogus, ar tam pačiam Westworld, kur irgi seriale, jeigu nėra kartais visai aišku, kas yra kas. Tai, nežinau, kokie paties įspūdžiai būtent apie tokį žaidimą su žiūrovu, kuris nežino, kas jam yra pateikta, ar žmogus, ar robotas. Na, aš sakau, aš keliu du liuksus, todėl, kad tai yra vieni iš mano mėgstamiausių fantastikos filmų, mokslinės fantastikos filmų, ir jie su robotika yra labai arti. Dar galėčiau paminėti galbūt ir Ex Machina filmą, pavyzdžiui, kuris lygiai tos pačius klausimus nagrinėja. Ir tai yra, na, labai aktualu šiai dienai, ir man asmeniškai tai yra labai arti širdies, ir turbūt šiai dienai mano mėgstamiausia būtent tema yra robotikos filosofija, kuri būtent drįsta užduoti tokius klausimus, kurie drįsta suvelti žmogaus mąstymą, abejoti, vat, kaip ir mano šios paskaitos tikslas, ir yra suvelti, pradėti abejoti. Ir būtent tas filosofavimas juk ir priveda prie to realaus darbo, tokio technologinio darbo, kad pabandyti atsakyti tuos neaiškius klausimus. Aš manau, kad tai yra labai sveika žmogui, ypač tam, kuris mėgsta mokslinę fantastiką, robotiką, sakykime, tai yra labai sveika įdelti truputėlį, taip sakant, nes tada žmogus pradeda mąstyti ir jis, aišku, jeigu jis yra geras specialistas, jis pradės ir mąstyti labai logiškai ir technologiškai, sakykime. Ir tada atsiranda patys įdomiausi išradimai, iš tikrųjų. Tai aš labai už, tikrai. Dėkui. Dar vienas klausimas šiek tiek palėtėm ir pats kalbėdamas ir ne apie karą, karo temą ir robotus kare. Ir apie tai, kad jeigu ar ne vis tiek karyba automatizuojasi, dronai visos kitos technologijos perina, ar ne mažiau galbūt reikės ateiti ir dar žmogaus įsitraukimo, ar tai, jeigu žmogus atsiriboja, ar ne, kad va čia mes žmonės, čia yra robotai, ar tai negali pradėti skatinti, ar ne, karo ar kitų veiklų, kur na, žmonės tiesiog pakeičia robotas, ar ne, kaštai kaip ir mažesni žmogaus gyvybės atžvilgių, kainuoja galbūt pinigai, bet vėlgi, nėra tiek daug, ar kaip pasmatytum, ar yra rizikos susijusios su tuo, kad robotai pakeičiantys žmonės pavojingose veiklose, kaip pavyzdžiui karas, tiesiog tas veiklas taps mažiau atgrasios? Iš tikrųjų, vėlgi, neįmanoma atsakyti kol kas į tą klausimą, tai yra labai stipriai ir giliai nagrinėjama tiek teisininkų, ir iš tikrųjų viena iš pagrindinių priežasčių šiai dienai, kodėl nėra autonominių karo robotų yra dinai dėl teisinių priežasčių, todėl kad, o kas liks atsakingas, jeigu kažkas įvyks, kažkokia nelaimė. Visi kariniai robotai yra dalinai valdomi, bent jau pusiau autonominiai ar pilnai, pavyzdžiui, išminavimo robotai yra pilnai valdomi operatoriaus. Yra tie bepiločiai lėktuvai ir taip toliau, bet jie turi galimybę stebėti per kameras ir taip toliau, yra operatorinė, kur sėdi žmonės, stebi visą tą procesą. Ir tai yra labai sudėtingi ir nėra netgi teisinių aktų, kurie paaiškintų, kaip reikėtų daryti. Todėl, kad nėra iki galo aišku ir technologijos nėra tiek išsivysčiusios, kad tai būtų iki galo įmanoma pasiekti galų gale ir dėl to, kad neaišku, kaip elgtis. Neįmanoma atsakyti kol kas šiai dienai tokių dalykų. Vat dėl to viskas ir vyksta būtent diskusijų ir nagrinėjimo analizės forma, kaip reiktų daryti. Tai yra labai sudėtingi klausimai iš tikrųjų teisiniai. Aš asmeniškai iš tikrųjų nežinau. Labai galima lengvai nuginčyti tiek vieną pusę, tiek kitą pusę iš tikrųjų. Kaip ir gerai, geriau tegul kariauja robotai, ne žmonės. Bet jeigu robotas bus vienas prie vieno žmogus, tai juk žmogiškas tada reiškia, tai o kaip tada elgtis, ar mes galim nuskriausti robotą? Jeigu jisai gali daugintis, jeigu jis gali turėti palikuonis, kaip tada elgtis? Na, neįmanoma kol kas atsakyti tokių klausimų. Taip, čia turbūt dar galima prisiminti, kad jau yra apie dronų operatorių ir jų psichologinį poveikį ir ne karui per atstumą irgi jau yra tyrimai atliekami ir ką jie patiria. Dar vienas klausimas komentaruose. Ar nemanot, kad dabar mes siekiame sukurti ne tiek panašų į save, kiek geresnį? Kol kas kai kuriomis funkcijomis, pavyzdžiui, sparo radiacija ir gebantį analizuoti duomenis greičiau už mus, bet bandom tas super ypatybės kurti, o ne na, tiesiog žmogų replikuoti. Nemanau, o tikrai taip yra super,
super žmogus vadinamas, yra netgi robotai vadinami super žmonės, todėl, kad vis dėlto tikslas yra net kartuoti žmogų, bent jau šiai dienai taip jau idealiai, o iš tikrųjų spręsti problemas, atlikti darbus, kaip minėjau galia paskaitos, atlikti darbus, kurie yra per sudėtingi žmogui. Kompiuteris jau senų seniausiai geriau skaičiuoja negu žmogus, ar ne, mikroprocesoriai yra, pajėdus, fantastikas. Procesorius, kuris yra va tokio dydžio, jame yra milijardai tranzistorių, komponentų elektronikos integruotų, tai yra fantastiška technologija puslaidininkinė. Ir skaičiuoja senų seniausiai geriausiai, vaizduoja, analizuoja vaizdus, nuotraukas, skaičiavimai, funkcijos įvairius, jutimas, duomenų analizė, čia fantastiška, kaip gerai veikia. Ir taip ir daromi robotai, kurie stipresni už žmogų, galingesni, greitesni, protingesni, vėlgi toks slidus klausimas, todėl, kad kas yra protas, vėlgi reikia nagrinėti ir taip toliau, bet jie turi taip pat mokėti priimti sprendimą ir atlikti įvairius darbus. Tai taip, tai nėra nuomonės klausimas, tai iš tikrųjų yra faktas, kad tokie robotai kuriami. Ir turbūt paskutinis klausimas. Kaip manai pats, koks bus tas paskutinis testas, kuris leis žmogui tiesiog patikrinti, ar bendrauja su robotu, ar bendrauja su žmogum? Klausytojas turbūt turi minį Turingo testą, kaip jis netiksliai vadinasi, kuris būtent ir nulemia, ar galima sakyti. Jeigu tai yra testas, kai atvedamas žmogus nemato pašnekovo ar roboto, arba jeigu mato, tai bent jau išvaizda nesiskiria nuo žmogaus turėtų būti, jis turėtų apspręsti testas, kad žmogus negali atskirti, ar šneka su roboto, ar šneka su žmogum. Tai yra kaip ir šiai dienai žinomas tas testas, kuris kaip ir turėtų duoti šitą atsakymą. Bet vėlgi tai yra dar truputėlį mokslinė fantastika ir tai nėra iki galo aišku. Ir aš manau, kad kuo toliau vystysis technologija atsiras daugiau tų testų ir panašiai, tai... Taip, tai yra geras klausimas. Ir dar vienas, matau, kaip tik atsirado šviežiai, tęstant dėl tų super savybių. Ar jeigu sudėsim robotui daug super savybių, tai kam tada robotam reikės žmogaus? Geras klausimas. Gal ir nereikės. Aš iš tikrųjų vėlgi sakau, negaliu atsakyti tokius filosofinius klausimus, gal reikės, gal nereikės. Šiai dienai, kiek aš pažįstu robotikos specialistų, jie visi, manau, vienareikšmiškai atsakytų, kad mes žmonės visą laiką turėsim išjungimo mygtuką. Mes kūrėm, mes galim tobulinti, mes galim pakreipti, pakeisti ir panašiai. Tai bent jau šiai dienai aš pasakyčiau, kad žmogus reikalingas tam, kad tobulinti, kurti. Tai yra viena iš įdomiausių ir tobuliausių ir išskirtiniausių žmogaus kaip gyvūno bruožų gebėjimas kurti. Tai aišku, kad ateityje, jeigu technologijos išsivystys ir nueis į tą tendenciją ateityje, kad robotas bus geriau negu žmogus, gal ir nereikės. O galbūt tai bus vienas iš tų būdų išgyventi žmogui, pereiti į robotą, kaip aš šitoj paskutiniai skaidriai matot, paskutinis evoliucijos etapas pavirsti į robotą. Tai galbūt tai yra mūsų evoliucijos toks savotiškos evoliucijos bruožas, vadinkim. Gal ir nereikės? O gal reikės? Neįsivaizduoju. Tai, labai ačiū Mindaugai už įdomią paskaitą ir nemažiau įdomius atsakymus. Ačiū visiems prisijungusiems klausytojams. Laukit mūsų Facebook'o puslapyje tolesnės informacijos apie būsimus susitikimus. O kol kas, iki. Ačiū visiems už klausimus. Iki.